labai gerai žaidėm. Puikiai žaidėm šiandien, aš sakyčiau. Septynėse taip atlaikyti prie Žalgirį, tokį spaudimą, jie pikti buvo, matėsi, ten smaugė mus nuo pačios pradžios. O nežinau, nu, man kaip treneriui šiandien rungtynės buvo svarbiausias vienas dalykas, kad negauti traumas. Tiesiog buvo svarbiausias, nu, tai trys žmonės iš starto iškrytė, dar vienas, nu, tai ką čia, su šešiais žais. Tai man toks vis tiek jų fiziškumas, žinau, koks yra, kokio lygio žmonės, Grigoniai, Laverna ir visi kiti, tai nu, tiesiog, kad kažkur tai kažkas ten negautų, kokios nesąmonės vėl, nes ir taip, tai va, tai džiaugiuosi už vyrus, geras rungtynės sužaidė, šitie septyni vyrai, šaunuoliai, aš manau, gal geriau negu netikėjausi. Gal buvo mintis, kad nu, toks, kokio negaut 40. Tai nes, nu, tikrai neramu buvo, nes nu, rotacija nulinė, nes du centrai, Kupšas su Čepukaičiu, tai jų ten neišleisi dviejų, tai va, lieka penki žmonės į keturias pozicijas. Tai jūs patys įsivaizduojat, Gintautas, čia visi po 3-8, 3-6, tai ačiū Dievui, kad visi sveiki. Lengvai tariant, zin. Kalbant apie rotaciją, Martynas Žvirblį išleido antrojo kelnio pabaigoje ir gavo skaudą, tai taškį vadinamą į veidą. Kokia jo užduotis buvo tuo metu, ar turėjo subaudot, ar viską padarė gerai, Martynas? Jis turėjo subauduot, bet jis taip, kaip sakau, Martynai pasiėmės, net nespėjo išsirinkti žmogaus savai. Aišku, nieks jo ten nekaltina visą kitą. Jis turėjo subauduot, bet, nu, nesubaudavo. Nu, ką dabar, nu, jam va, bus pamoka dar į ateitį gyvenime, kad greičiau išsirinkti žmogų, už jį atsakai, gauna kamulį ir luptelį Heizui. Tai, nes išleidau vien todėl, kad nu, kiti visi čia baigė su 4, 5 ir kitom pražangom. Tai, Nepavyko jaunam. Nu, tai sakau, pamoka ateičiai, labai. Gintautas Matulis, jo karjeros rungtynės, turi dar parką, Gintautas? Aišku, turi. Gintse, aš iš visą pakęs, kaip čia pas mus šiandien 35 metų varė vaikinukai ir Gintse, ir aišku, Marka. Tai šaunuolis, sakau, aš neturiu jiem ne vieno priekaišto, jie sužaidė aukščiau negu reikia ir žaidė su Žalgiriu, kurie mus smaugė, ten treneris girdėjo, rėkė ten ar tie, gal pikti buvo po to grajus, o man tai tokia švelni šypsena buvo, kad kaip nors išgyventi šitas šiandien rungtynės. Kažkaip gera nuotaika, nežinau, net ir po šito pralaimėjimo gal čia kažkam atrodys, oi čia mes čia, kažkas čia mus trinktelio, bet nežinau, viskas, manau, gerai, puiku, mes savam ritme, aišku, buvo poro momentų, kur man nepatiko, ten Bryanto užsiautimai, dar ten keli momentai, tai šitos dalykus vėlgi reikia išgyvendinti, bet, sakau, bendraja prasme, žaidėm su čempionais, su gera jų sudėtim, tai neturiu priekaištų. All right, so coach, your comments about the games today. First of all, congratulations to our guys for winning the game. Juventus is a very potential offensive team. Without them, with them missing two of their main guys on the perimeter, obviously things were more difficult for them. That's very obvious. Like that's you know the reality of it, and I always feel one has to like mention these things. Yeah, I thought we played a good defensive first half. Thought we didn't play a good defensive second half, and I'm happy about the balanced minutes. And we move on from here. We've got our next game in 48 hours. Tai treneris pirmą norėjo pasveikinti savo komandą su pergale. Tai jis taip pat paminėjo, jog Juventus yra gera palime komanda. Jie perimetre vertėsi be dviejų savo pagrindinių žaidėjų. Ir tai tikrai turėjo įtakos varžybose. Pirmoje rungtynių pusėje Žalgiris gerą sužaidė gerai, antroje pusėje kiek strigo. So coach, how much different was the preparation for the game knowing that their core guys were not going to play today? Was it any different in regards to the preparation? Yes, it is different because you just cut guys out of the personnel preparation and don't crowd your heads with guys who you anticipate not to play. So yes, in that regard, it is that's the only difference. So generally speaking, the preparation is not different. No. Okay. Well, thank you. Thank you very much.